Sakė, turim didelį kemperį dideliams šeimoms. Tikrai dideliams. Tikrai. Ir iškart noriu pasakyti, nes labai daug klausia, kiek jo kaina. Tai dabar kaina yra 71 300 eurų. Čia su PVM. Ir apeikim jį dabar iš karto. Šičia ką mes turim? Čia mes turim akumuliatorių. Tai čia akumuliatorių, čia elektros pajungimą, striumą, kaip eilė dalykų, vis laik tie patys. Bet žiūrėkit, vienas pagrindinių dalykų tai yra, pažiūrėkit, kokio dydžio bagažinė. Plemba, čia realiai telpa, plembas 4, jaučiu, kad 5 dviračiai kokie. Tikrai. Ir čia yra kilpos tam, kad galėtume tos dviračius prisitvirtinti. Jis yra šildomas, matau. Tai, va, šildoma čia. Tenais yra išvestis oro. Tai jisai nėra ten kažkoks toks ten stebuklingas ar kažkas tokio, bet bagažinė ypatingai didelė. Nepatikėsi, čia yra 24 metų Ahorno naujausi kemperiai. Tai tikrai dizainas pasikeitė, nauji lipdukai, nauji langai ir už tą kainą dar gaunat ir markizę. Vienu žodžiu, nieko daugiau montuoti nereikia. Pažiūrėkit, čia yra Renault važiuoja minkščiau negu Fiatai. Dizainas, nežinau, man gražesnis. Iš karto už tą kainą jau turit ir kamerą, ir kondiką, ir greičio palaikymo sistemą. Ir atkreipkite dėmesį, pas juos dabar atsirado tokios naujos spalvos, tai labai, man asmeniškai iš dizaino tai labai gražu. Turim tikrai didelę spintą pasidėti, čia labai gerai pasideda kuprinės, pilnos. Šaldytuvas, jisai veikia automatiškai tiek nuo dujų, tiek nuo 12 voltų, arba kai stojat nuo 220. Pasikeitė panelę. Čia pasidaro, nusileidžia stalas ir pasidaro didelę lovą. Ir labai beje šeimoms su mažais vaikais. Čia visur jau yra izofiksai. Tai čia, tikrai tie žmonės įvertins. Alkova, čia tikrai labai didelė, su langu beje, su apšvietimu su USB. Ir labai stalčiai didelį ir šitą gražiai atrodo. Virtuvės zona. 3 degikliai, nieko naujo šitam fronte. Man tai labai patinka tokio pobūdžio kemperiuose, kad čia virtuvės zona yra labai didelė ir čia tikrai yra daug vietos, kur galima daryti valgyti. Aš nelabai gaminu valgyti, bet man čia patinka, kai mano žmona čia sukinėjasi. Tai ką, žiūrim čia didelės spintos, šie spintos. Ir čia irgi labai gilios vietelės pasidėti daiktams. Ką čia turim? Kriauklę. Ir matėjai, Hornas kokias lentelės jau turi. Ir pas Horną irgi nebėra šitų užuolaidų. Matot, jie pasidaro tokius įrėmino tos langus taip gražiai. Užuolaidos nuo vabzdžių, naktinės. Toliau matau, kad čia triuma, pasakysiu, čia triuma 6. Tai 6 reiškia 6 kW, 20 litrų boileris. Spinta, va čia pats geriausias dalykas. Pažiūrėkit, kokio dydžio. Tai visiems laukiniam drabužiams, tikrai. O čia visą laiką būna pas juos triuma boileriai. Ir šį kartą patį. Bet labai gerai, nes šitą galima labai lengvai prieiti, jeigu kas nors nutiktų, reikėtų vandenį išleisti ar kažkas, remontuoti kažką, tai čia labai paprastai. Paprastai pas kitų kemperių, taip lengvai jūs neprieisit. Lova čia nežinau, koks 1,40 m, plotis, ilgio tikrai užteks, čia bus apie 2,10 m. Ir visur irgi yra pasidėti daiktams. Tenais ir dar va čia už galą. Ir lova tikrai yra pakankamai aukštai, bet aukštai dėl to, kad čia galima patekti bagažinę, bet bagažinė blembas, ten baltį galime vežtis. Tai tikrai labai didelė. Ir ką, pažiūrim, ar Ahornas taupo ant kokybės. Ir mes turim čia groteles, tai netaupo. Tai labai džiaugiuosi. Paprastai už tokias kainas yra kemperiai, kur jau yra tiesiog lentos sudėtas jau visiškas taupimas. Aš prisimenu, prieš keletą metų aš turėjau irgi tokią Ahorną, tai čia buvo tualeto grindys šildomas. Manau, kad čia taip pat yra, nes yra pakilimas, vadinasi, čia ir oras, ir turėtų būti šildoma. Dušas kaip visą laiką jau tikrai daug metų toks pateinantis. Ir žinote, kas yra labai gerai su to dušu? Žiūrėkit, tai prasideda įdomų dalyką. Jeigu jūs norite maudytis lauke, pasiėmat šitą, yra langas, išsikišat pro langą ir galite nusimaudyti lauke. Ir aišku, čia dar kosmetikai susidėti, čia irgi. Tualetas elementarus paprastas, čia pasikabinti galima rankšluosčius. Tai va, tai čia toks dalykas. Žiūrėk, užuolaidas radau. Tai kam patinka, kam nepatinka, nusikabinsit ir nepastebėsit. Čia labai gražiai apdaila ir čia dar, pažiūrėkit, čia dar yra USB pasijungimai.
Ir čia labai gerai yra tas, kad kai išeina, mes galime paspausti vieną mygtuką ir viskas išsijungia. Arba kai ateinam iškart galima susijunginėti. Paprastai pas kemperių yra kažkur visą laiką čia toli, o čia iškart galim. Labai gerai. Tai kaina žiauriai gera, iš tikrųjų žiauriai gera. Tai jeigu kam įdomu, skambinkit, turim, iškart galim pristatyti. Ačiū labai, pakomentuokit ką nors, prašau, bent vienas žmogus. Uždėkit liuksą. Iki.